Admirals pateikia išmanius finansinius atsakymus jums. Nuo 2001 metų įsipareigojama suteikti daugiau galimybių visiems jų finansinėse kelionėse. Prekiaukite ir investuokite į daugiau kaip 8000 rinkų. Registruokitės nemokamai šiandien. Labas, čia Paulius ir tiek žinių. Šiandien pradėsiu nuo nesibaigiančių branduolinių grasinimų. Dronų atakos tęsiasi ir ne čia ne žvaigždžių karų eilinė saga, o eilinė diena Ukrainoje. Dronais atakuotas Charkivas, smogta pedagoginiai ir technikos mokyklai, sunaikinti du bendrabučio aukštai. Sužalotas apsaugos darbuotojas paguldytas į ligoninę. Tuo tarpu Rusija teigia atrėmusi dronų ataką nukreiptą prieš jos patrolinius laivus Juodojoje jūroje. Remiantis rusų elgesio modeliu, jų šnekas reikia dalinti iš 10 arba dar geriau tiesiog dauginti iš 0. Bet matyt, laivai tikrai buvo užsiėmę gynybą, nes trys civiliniai laivai, priklausantys Izraeliui, Graikijai, Turkijai ir Sakartvelui, įveikė rusų blokadą ir pasiekė Ukrainą. Tai pirmasis užsienio laivų apsilankimas Ukrainos uostuose, Rusijai atsisakius pratęsti grūdų susitarimą. Tiesa, laivus saugo NATO lėktuvai ir dronai. Dėl viso pikto, jei ruskelius apleistų savisaugos instinktas. Tik panašu, kad Rusija turi ir daugiau bėdų. Ukraina jau trečią mėnesį iš eilės muša okupantų karinės technikos sunaikinimo rekordus ir po truputį stumia fronto liniją į priekį. Aktyviausiai veikia Zaporižės kryptyje, tuo tarpu okupantai susiduria su išsekimo ir koordinavimo problemomis. Analitikai teigia, kad pietiniuose rajonuose bendros rusų vadų problemos greičiausiai bus artilerijos, šaudmenų trūkumas, rezervų stoka ir problemos užtikrinant gynybos dalinių flangus. Matyt, problemos tikrai rimtos, nes pats Mordoro ginkluotojų pajėgų viršininkas Gerasimovas, gerai išsiskalbęs kelnes po Vagnerių maišto, neva lankėsi laikinai okupuotoje Zaporižės srities teritorijoje. Išklausė generolo pulkininko Aleksandro Romančuko pranešimą apie esamą padėtį, tai jis skambėjo maždaug taip: mums pys ir dėts. Na, patys kaltim, juk pajėgiausius Wagner dalinius išsiuntė į Baltarusiją bulviukas. Dabar analitikai teigia, kad Wagner gali išstumti Rusijos kariuomenę kaip pagrindinę Baltarusijos mokymo partnerę. Tarpusavyje jie ten gali stumdytis kiek nori, svarbu per sieną neleistų. Va pats karo nusikaltelis Lukašenko sako, kad Wagner neturi jokių ketinimų, nejuda link Suvalkų koridoriaus ir tik treniruoja kariuomenę. Aha, jis toks labai patikimas šaltinis. Bet ir dar svarbu, kad atominiais ginklais negrasintų. Po Alko Teletabio Medvedevo blevizgų panaudoti branduolinius ginklus prieš Ukrainą pasisakė JAV senatorius. Jei tokie ginklai bus panaudoti, tai būtų ataka prieš NATO, atsižvelgiant į Ukrainos artumą NATO teritorijai. Bet rusai nebeturi daugiau argumentų, kaip tik grasinti branduoliniu ginklu. Ir dar pareiškė, kad Maskva galėtų atitraukti savo branduolinius ginklus iš Baltarusijos teritorijos, jei JAV iš Europos išsigabentų visus savo branduolinius ginklus ir uždarytų jų saugojimo infrastruktūrą. Aha. Kaipgi ne, gal dar raktus degtinės fabriko atiduoti? Apie tokius dalykus visada labai malonu kalbėti. Karas vis drąsesnių žingsnių žengia į Rusiją, konkrečiai jos sostinę. Maskvą vėl atakavo bepilotės skraidyklės, sprogimai griaudėjo Odinsovo rajone, o ugnies liežuviai laižė Moscow City bokštą. Okupantai pranešė numušę kelis bepiločius, tačiau vienas apgadino bokšto 17 aukštą. 21 aukšte yra įsikūrusi ekonomikos vystymo ministerija, bet dangoraižyje yra ir daugiau ministerijų. Laikinai buvo uždarytas Vnukovo oro uostas, labai smagu, kad maskviečiai vaikščios ir miegos dar neramiau. Ukrainos prezidentas sako, kad tokie incidentai yra neišvengiami, natūralūs ir visiškai sąžiningi. Pasak Zelenskio kanceliarijos patarėjo Michailo Podoliako, dronų ataka rodo, kad Rusijos sostinė greitai pratinasi prie karo. Jo nuomone, karas greitai dar labiau kalsis į okupantės teritoriją tam, kad iš jų būtų išieškotos visos skolos. O Ukrainos karinių oro pajėgų vadavietės atstovas spaudai pasidžiaugė, kad rašistų kariuomenė nesugeba susidoroti su bepiločiais orlaiviais. Žemėlapyje matote, kad raudonų burbuliukų okupantės teritorijoje maloniai daugėja. Analitikų nuomonė, smūgiai Maskvai yra ne šiaip atsakomieji gestai. Šios atakos atlieka svarbų vaidmenį platesnėje Kyjivo strategijoje, kuria siekiama susilpninti Maskvos gebėjimą kariauti. Atakos gali versti teroristų karinius planuotojus priimti sudėtingus sprendimus, perskirstyti išteklius ir padidinti nesutarimus Kremliaus vadovybėje. Kremlius žinoma niršta, tačiau savo niršimo neparodo ir vadina tai Ukrainos desperacija skatinama milijoninių vakarų investicijų. Bet galiausiai pripažino, kad Maskvai gresia bepiločių lėktuvų smūgiai ir grėsmė miestui reali. Ir reali ne tik smūgių grėsmė. Ukrainos nacionalinio saugumo ir gynybos tarybos sekretorius Oleksijus Danilovas užsiminė, kad Rusijoje gali įvykti ir dar vienas sukilimas ir žygis į Maskvą. O apie malonius širdžiai, akiai ir ausiai smūgius pasisakė ir amerikiečiai. Pasak Baltųjų rūmų, JAV neskatina ir neremia ukrainiečių smūgių Rusijos teritorijos viduje.
neskatina, bet ir nesmerkia, tiesa. Ir dar pasirodė pranešimai apie Maskvos srityje kilusį didžiulį gaisrą, dega statybų bazė. Kad ir nesusiję, bet vis tiek gražu. Vilniaus savivaldybę palieka vyriausiasis Vilniaus architektas Mindaugas Pakalnis. Bendru šalių sutarimu iš darbo jis išeina nuo rugpjūčio 7 dienos. Pakalnis vyriausiojų miesto architektų išbuvo daugiau nei 7 metus, pakviestas dar Remigijaus Šimašiaus. Tačiau, kaip atskleidžia meras Valdas Benkunskas, pokyčių reikia dėl greitesnės ir kokybiškesnės miesto plėtros politikos. Dar prieš tapdamas meru jis yra sakęs, kad Pakalnio šioje pozicijoje nemato. Pats Pakalnis grįžęs po ilgų 3 savaičių atostogų savo pastraukimą argumentuoja pokyčių, laisvės, privatumo ir laiko šeimai poreikiu. Nors galimai yra kitų atsistatydinimo priežasčių. Dar anksčiau opozicija Vilniaus taryboje mėtė trintukus Pakalniui į nugarą ir kalbėjo, kad vyriausiasis miesto architektas stokoja kompetencijos, o nepasitikėjimo kalbos prasidėjo po 100-mečio ąžuolo nupjovimo, mat Pakalnis išdavė statybų leidimą. Vėliau paaiškėjo, jog ąžuolo bendrovei buvo liepta išsaugoti ir jo kirsti nebuvo leista, o Pakalnis jį nukirtusius nemaloniai išpeikė ir išbarė. Po šio skandalo netrukus iškilo ir dar vienas. Vilniečiai protestavo prieš Basanavičiaus gatvės skvere stovinčių 9 ilgamečių medžių. Pastaruosius buvo planuojama nukirsti rekonstruojant kavinę. Susikalbėti su savivaldybe pavyko ir medžių kol kas kirsti neplanuojama. Nors architektas sulaukė kritikos, per visus darbo metus įgyvendino ir ne vieną gerai vertinamą projektą. Patvirtintas bendras planas, paupio projektas, naujamiesčio prikėlimas, nacionalinės koncertų salės ir nacionalinio stadiono projektai. Laikinai Pakalnio pareigas eis teritorijų planavimo ir plėtros projektų skyriaus vedėjas Benius Bučelis, o informacijos apie įpėdinį dar teks palaukti. Kad ir kas juo būtų, tikėkimės, kad myli medžius, domisi futbolu ir nemėgsta nuslysti žemyn. Galvoje, žinoma, turiu Gedimino kalną. Blitz naujienos. Tyrimuose dėl galimai neskaidriai naudotų savivaldos politikos išmokų per kelias artimiausias savaitės bus pradėtos apklausos, sakė STT direktorius Linas Pernavas. Pradėta 11 iki teisminių tyrimų, prokuratūra taip pat atlieka kelis tyrimus dėl galimai pažeisto viešojo intereso, skiriant išmokas tarybų nariams. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos taryba priėmė sprendimą į kitąmet vyksiančius prezidento rinkimus kelti parlamentaro buvusios sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos kandidatūrą. Pasak Ramūno Karbauskio, partija siekia, kad prezidentas užtikrintų atviros ir laisvos Lietuvos raidą. Tačiau politologai sako, kad Veryga mėgėjų lygos kandidatas ir jo šansai kuklus. Prancūzija ruošiasi evakuoti savo piliečius iš Nigerio dėl praėjusią savaitę šioje Vakarų Afrikos valstybėje įvykusio perversmo ir nuversto provakarietiško šalies lyderio. Žadama padėti išvykti ir kitiems Europos piliečiams. Priimti sprendimą evakuoti piliečius paskatino išpuoliai prieš šios šalies ambasadą ir Nigerio oro erdvės uždarimas. Savo tėvų namuose mirė vos 25 metų aktorius Angus Cloud. Jis buvo žinomas dėl narkotikų prekeivio vaidmens seriale Euforija. Mirties priežastis kol kas nėra skelbiama. Cloud praėjusią savaitę dalyvavo savo tėčio laidotuvėse Airijoje ir pasak šeimos intensyviai kovojo su netektimi. Liko paskutinis vasaros mėnuo, jūs dar galite spėti padaryti, ko nespėjote. Ir taip net išmokti užsienio kalbą. Tad prieš komentarus ir paklausiu jūsų, ko dar nespėjote ir ką planuojate padaryti per paskutinį vasaros mėnesį. O dabar komentarų metas. I think I feel prašo mūsų padaryti atskirą laidą su iškarpytais pasisakymais, kaip mes vadiname Putiną. Putka, bunkerio bezdalius, prievartautojų princas, Kremliaus padugnė, super rašistas, vyr karo nusikaltelis, Mordoro karalius, huilo, imperinių iliuzijų kamuojamas dalbajobas, botoksinis vova, prigožino kalė. Užteks. Ja, ką, turim ir daugiau, bet gal jūs turit kokių gerų savo variantų? Pasidalinkit. O dabar iki. Nežinau, o kodėl nėra tos pabaigos parašytos? Aš tik paskui prisiminiau, kad aš turiu kažką sakyti. Thank you.